Štai kokią Antarktidą pirmą kartą išvydo joje apsilankęs belgų fotografas Kristianas Klauversas. Labiausiai pribloškė štai ši pasaulinė saugykla, giliai įrėžta amžinojo įšalo sluoksnėje. Joje saugomos maistui vartojimo augalų sėklos ateities kartoms. Ten patekti gali retas, net Norvegijos karaliui draudžiama. Bet aš patekau ir pamačiau milžinišką priešpriešą tarp žmonijos ir gamtos. Nors ir esame gamtos dalis, mes naikiname kitas rūšis milijonais. Vien šiuo metu ties išnykimo riba yra milijonas kitų rūšių dėl vienos rūšies darbų – žmonijos. Tad jaunasis belgas nusprendė visam pasauliui parodyti, koks žmonijos poveikis gamtai. Ryškiausias jis šiaurės ir pietų ašigaliuose. Kristianas aplankė juos abu. Trumpai tariant, baltieji lokiai gyvena šiaurės ašigalyje, pingvinai pietų. Pietų ašigalis yra žemynas, mes jį vadiname Antarktida. Antarktida – kita pasaulio pusė nei Arktis. Antarktida. Šiaurės ašigalis yra tik vanduo, sušalęs vanduo. Gali po jo panerti, žemyno ten nėra. Vis tik klimato atšilimas veikia abu ašigalius ir fotografas to įsitikino savo akimis. Tiek pingvinai, tiek baltieji lokiai nyksta, mat tirpsta jų išgyvenimui svarbus ledas. Šie regionai labiausiai veikiami globalinio atšilimo. Jie šyla 4-5 kartus greičiau nei kitos pasaulio dalys ir tirpstantis ledas išbalansuoja visą žemės klimato sistemą. Tad ieškodami ledo ir bandydami išgyventi, tiek pingvinai, tiek baltieji lokiai pradeda migruoti. Ir kartais ta migracija virsta anomalijomis. Neseniai vienas baltasis lokys atkeliavo į Islandiją. Islandijoje negyvena baltieji lokiai. Tikrai ne pati natūraliausia aplinka baltajam lokiui, kai maisto jis priverstas ieškotis kaime. Mat nebeturi ledo, šalia kurio gali medžioti ruonius. Pernai iš ekspedicijos Antarktidoje grįžo ir būrys Klaipėdos universiteto mokslininkų. Jie ten lankėsi ir užpernai. Visus šokiravo, kad per metus ledynas, šalia kurio mokslininkai darbuojasi, sumažėjo 50 metrų. O stovyklą supanti laguna išsiplėtė net 0,5 km². Kristianas aplankė ir visus pasaulio vandenynus. Ten taip pat fiksavo dėl žmonijos veiklos nykstančias rūšis. Įspūdingiausias belgo fotografijas gali pamatyti visi norintys jo parodoje Lietuvos jūrų muziejuje.